O be foje, kokia tavo mėgstamiausia grupė? Ar tai yra hiperbolė? Be foje. Be foje. Jeigu mes nu, padarytumėm nuodėmę ir išbrauktumėm foje. A, lietuviška grupė? Lietuviška, pradžiai. Labai sunku vieną. Man yra... Mano hiperbolė. Dabar jau negali ir hiperbolė. Ne, hiperbolė... 80-aisiais buvo hiperbolė, vienareikšmiškai. Paauglystė, ten buvo 14-15 metų. Broli, tavo ačiū, dabar telfinai mėgstamiausia. Ačiū tau, bičiuli. Tai apie ką mes kalbėjom? Ačiū, kad... Ačiū, kad labai daug išgėrėte ir nusprendėte pariekauti. Kai tu, broli, prisigėrės, žinok esi? Tu dar nežinai, bet tu prisigėrės. Kad ir ką tu pasakėjai, ne. Man žiauriai patinka, kur žmonės, nu, sarnyvešnė, iš visų, bet tu jau, bet aš galiu įvertinti jų nuoširdumą, nes tikrai stengiasi vyras. Šnebiršnėri. Bet mes, žmonės, bendraujam žodžiais, o ne smeretišnė. Kai mes draugavom su tavo mama, tai mes klausydavom hiperbolės. O! O! Tai va. Aš atsiprašau. Bet klausyk, ne... Ne, ne, bet nepaisant... Atsiprašau, kad palikau ją. Ne, ne, ne. Bet Andriau, Andriau, prašau neįžeidinėti žmogaus. Ne... Nepaisant to, koks jisai gavosi, jo mamos puikus skonis. Na? Man atrodo, mes žengiam po truputį į pavojingą teritoriją. Mes labai į pavojingą. Mes... O tu kad nors svajoji mirti Islandijoje?